Sveiki, šeštas etapas, rugpjūčio 28, pasirodė pirmi paukščiai, iš Olštino, 309 km man. Šestoji etap, 28 jūnė, pirmai golubi. Einam. Penki paukščiai atskrydo, puiku. Paukščiai išleisti. Čia gal laukiniai. Išleisti 5 valandos 30 minučių. O dabar yra 9:48. Taip, 9:48, kaip mato 20 laipsnių temperatūra, drėgnumas 78. Taip, 5 paukščiai. Raudonai margas pirmas, paukštis 9:47:48. Labai gerai. Kaip matot, vėja nėra. Pet galubiai. 9:47 prilytėlį. Pet 30 start. 309 km Olštin. Kaip ir komanda. Šitas paukštis po ilgos pauzės 10 valandų 23 minutės. Šistoj golų posli dolgai pauzai 10:23. Aukštai pasirodė dar du paukščiai. Iš geros krypties. Susaka pravilina į napravlenį. Iš jo dva golubė pokazalės. Einam. 2:20. Ne, 2:24. Einam. 16 metų. Einam. Hop. Patelė, 18 metų. Patinukas 2:24:16. Tai viso 8 paukščiai. 10 valandų 44 minutės. Užtruko. Laukiam toliau. Taip, pastebėjau aukštai dar 3 paukščius, iš jo 3 golubė. Tožas visaka spuskaitsa. Šiaip apsiniaukia. Tvankoka, bet nėra taip karšta. 21 laipsnis šilmos.
Einam. Du 10-16 metų. 1-0-6-6-17. Ir 2-metis 18 metų. Einam. Vienuolika paukščių, vadinasi, galubiai. Šitie grįžo praėjus valandai nuo pirmų paukščių, dabar yra 10:51. Pirmas grįžo tas raudonai margas. Šaunuolis 2-metis patinukas. Taip, 11 paukščių. 10:51. Šita patelė su pirmais grįžo. Taip. Grįžo dar 3 paukščiai, 11:43. Einam. Du jau užėjo, nespėjau nufilmuoti. Iš jo 3 golubiai ir 0, 11:43. Два зашли, не успел снять. Айнам. Не, это не мой. Кажется, не мой. Trylika paukščių, 11:42. Iš 31. Aišku, norėtųsi geriau, bet filmuoju taip, kaip yra. O yra kaip yra, tai viskas gerai, manau, bus pirmi paukščiai procentuose grįžę. O konkursas jau senai pasibaigęs. Dabar jau 22 laipsniai, tvankoka, be vėjo, kaip matot, vėliava rami, apsiniaukia. Lauksim paukščių, 13 paukščių 31 yra grįžę.
Спасибо всем, кто смотрит мой канал. Это был 6-й этап соревнования. Вильнюсский клуб. Серебряное крыло. 309 километров мне. Летели голуби с Олштина. Я пустил на соревнования 31 голубь, 13 уже дома. А радуюсь тем, что есть, и показываю то, что наблюдаю, то, что есть. Всем добра, Гедиминас, Богословишкис, Лietuva.